Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato Vytauto didžiojo universiteto švietimo akademija. Daugiau informacijos vdu.lt. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, prie mikrofono Lina Lunieckienė ir jūs klausotės laidos Ekspertai pataria. O šiandien kalbame apie tai, kas yra STEAM edukacija, kuo jinai išskirtinė, kokios naudos vaikams ir apskritai kokia situacija Lietuvoje su STEAM srities mokytojais, koks jų yra poreikis. Man malonu pristatyti laidos dalyvės, tai yra Vytauto didžiojo universiteto švietimo akademijos dėstytoja Palmyra Pečiuliauskienė. Sveiki, gerbiama Palmyra. Sveiki. Ir Aistė Radatavičiūtė, Vytauto didžiojo universiteto švietimo akademijos mokomojo dalyko pedagogikos, matematikos ir chemijos pedagogikos ketvirto kurso studentė. Sveiki, gerbiama Aistė. Sveiki. Taigi, Palmyra, gal pradėkime nuo jūsų. Na, tikrai, STEAM žodį ne vienas esame tikrai girdėję, bent jau matę vizualiai. Gal jūs galėtumėt išsamei, kas yra STEAM, papasakoti ir pristatyti šitą sritį. Taip, tai iš tikrųjų STEAM yra naujas konceptas, neseniai pasirodęs mūsų edukacinėme žodyne ir tos technologijos, kurios sietinos su STEAM veikla, iš tikrųjų yra inovatyvios ir mokyklose, edukacinėje praktikoje, jeigu galima taip išsireikšti, žengia pirmuosius žingsnius. Tai pirmiausia, norint atsakyti jūsų klausimą, kas yra STEAM, tai galima tą atsakyti moksliniu požiūriu, galima atsakyti taikant metaforą. Tai pirmiausia, aš pateiksiu tokį mokslinį požiūrį į šitą konceptą, į šitą sąvoką, o to pabandysiu tai pagrįsti metaforą. Puikiai, puikiai. Man patinka jūsų planas, važiuojam. Taigi STEAM apima penkias sritis. Gamtos mokslus, technologijas, inžineriją, menus ir matematiką. Taigi, jeigu vertinti STEAM konceptą turinio prasme, ką jis apima šitas konceptas, tai jis apima penkių skirtingų mokomųjų dalykų bendrojo ugdymo mokykloje turinį. Net penkių dalykų. Dabar natūraliai kyla klausimas, tai kas tuos dalykus galėtų sujungti, kas juos jungia. Tai atsakymas irgi nėra visiškai netikėtas. Tai yra mokinių projektinė veikla. Ir būtent mokinių projektinė veikla, atliekant, pasižyminti tuo, kad atliekant projektus, STEAM projektus, mes negalim apsiriboti vieno dalyko turiniu, bet mums tenka operuoti kelių mokomųjų dalykų, kuriuos aš ką tik išvardinau, turiniu. Ir tokiu atveju, tokioje veikloje, neišvengiamai, mes turime komunikuoti, bendradarbiauti. Ir tą bendradarbiavimą aš vėlgi matyčiau dviem lygmenimis. Tai mokytojų lygmuo ir mokinių lygmuo. Nes iš tikrųjų atlikti tikrą STEAM projektą reikia bendro darbo. Tai yra ir fizikos mokytojo, ir matematikos mokytojo bendro darbo, ir technologijų mokytojo. Nes iš tikrųjų, jeigu mes norime išspręsti projekto problemą, atlikti projektą, įgyvendinti, mums neužtenka jau vieno mokytojo žinių. Ir mums jau reikia bendradarbiauti, kad mes sėkmingai jį įgyvendintume. Na, lygiai tas pats ir su mokiniais. Iš tikrųjų, mokinys, dalyvaudamas STEAM veikloje, jis jau nebegali remtis tik vieno mokomojo dalyko turiniu. Jis jau turi grįžti prie kelių mokomųjų dalyko turinio, ir mokėti tą turinį apjungti, siekiant projekto įgyvendinimo tikslų. O dabar, kaip aš jau minėjau metaforą, kasgi yra tas STEAM? Tai vat įsivaizduokime ranką ir penki rankos pirštai. Taigi penki rankos pirštai, tai penki skirtingi mokomieji dalykai. Tai būtent gamtos mokslai, technologijos, inžinerija, menai, matematika. O va tas mūsų delniukas, kuris jungia visus tuos pirštus į vieną visumą, tai yra projektinė veikla.
projektinė veikla, komunikuojant skirtingų dalykų mokytojams ir dirbant kartu su mokiniais. Taigi taip paaiškinčiau STEAM koncepto esmę. Tai, Palmyra, žiūrėkite, tai čia yra ugdoma mokinio toksai, kaip pasakyt, daugia funkciškumas, gebant pritaikyti tam tikras kompetencijas, mokslinės vatsirtis, kaip jūs ir sakėte, tam tikras savo kūrybinės galės. Aš taip supratau, ar ne? Jeigu tu dalyvauji tam projekte pagal STEAM programą, aš kaip suprantu, vaikas turi, pavyzdžiui, mokėti ir matematiškai žvelgti į projektą, tiek ir kūrybiškai. Pritaikyti kūrybinės galės. Ačiū iš klausimą. Jūs jau klausėte apie STEAM paskirtį. Taigi, prieš tai mes kalbėjom apie STEAM esmę, kas tai yra, o dabar kokia ta STEAM paskirtis. Tai iš tikrųjų vėlgi galiu pasakyti, na, tokia remiantis mokslinė kalba, mokslinė terminologija, kad STEAM tai yra edukacinė metodologija, kuria siekiama sužadinti mokinių susidomėjimą tiksliaisiais mokslais. Taigi iš tikrųjų tas STEAMo paskirtis tai yra, na, ugdyti mokinių mokymosi motivacija, tai yra tiksliųjų mokslų susižavėjimą, pamatyti tą tiksliųjų mokslų, na, sakykime, įvairias to turinio, įvairius aspektus, įvairias briaunas. Ir tai būtent motivacinė prasmė. Antra prasmė arba antra paskirtis, tai būtent yra mokinių komunikaciniai gebėjimai, bendravimas, bendradarbiavimas. Ne tik tai, sakykime, su mokytoju, bet bendradarbiavimas įgyvendinant projektą iš karto su keliais mokytojais. Galima bendradarbiauti ir, sakykime, su mokslininkais nuotoliniu būdu, virtualiu būdu. Tai iš tikrųjų tos bendradarbiavimo ribos, jos labai išsiplečia, atliekant, įgyvendinant tuos STEAM projektus. Na ir kas labai svarbu, kad jeigu mes kalbam apie tai, kad STEAM projektą atliekant reikia kelių dalykų žinių ir tuos dalykus reikia jungti, tai reikia prisiminti tai, ką mes jau žinojome pedagogikoje iš anksčiau. Yra toks labai pedagogikoje geras pasakymas. Senas vynas naujuose buteliuose. Tai iš tikrųjų tas STEAM, tai iš tikrųjų vėlgi galime pamatyti sąsają su tuo, ką mes žinojome anksčiau. Tai yra integracija, tarpdalykinė integracija, integraciniai ryšiai, jų įvairios jungtis apie tai, ką mes kalbėdavom ir anksčiau. Skirtumas šiuo atveju yra tas, kad prasiplečia turinio sritis. Jeigu mes daugiau kalbėdavom apie gamtamokslinių dalykų integraciją, tuos integruotus projektus gamtamokslinių dalykų, čia mes jau pasitelkėme ir kitus mokomosius dalykus. Tai netgi menus, inžineriją arba technologijas, matematiką. Gerbiama Palmyra, jūs esate fizikos mokytoja, ar aš teisi? Kodėl pasirinkote būtent šitą sritį? Ir kaip mes tai galim susijęti su STEAM sritimi? Kaip galima susijęti? Taip, susijęti. Taip, tada, kada aš rinkausi fizikos mokytojo kelią, apie STEAM nebuvo tada matyti net kalbos. Bet vis tiek, sako, čia senas vynas, ar ne? Kaip sakant, tik naujam butelyje. Senas vynas. Dabar jūsų klausimas, iš tikrųjų, yra du klausimai viename. Jūs klausėte, kodėl aš pasirinkau mokytojo kelią ir kodėl aš pasirinkau fizikos mokytojo kelią. Tai yra du skirtingi dalykai. Tai dabar pirmiausia pradėsiu nuo klausimo, atsakymo į klausimą, kodėl pasirinkau būti mokytoja. Tai pirmiausiai manau, kad mūsų profesinį kelią didžia dalimi sąlygoja prigimtiniai dalykai. Tai yra profesiniai polinkiai, įgimti gabumai. Ir psichologai teigia, kad vaiko profesiniai polinkiai išryškėja apie 5-6 gyvenimo metus. Man iš vaikystės yra ištikę prisiminimai, kad man labai patikdavo padėti mokytis savo draugams. Mokykloje paaiškinti bendraklasiams namų darbus, įspręsti uždavinius ir netgi patarti rašant rašinius. Ir tada, būdama mokykloje,
padėdama kitiems, aš nežinojau jokios pedagogikos. Aš nežinojau labai svarbios pedagogikos taisyklės, kad kada mes mokome kitus, mes išmokstame patys labai gerai tą dalyką, kurį mokome kitus. Ir ką aš noriu pasakyti, kad iš tikrųjų galbūt tai ir pasitvirtino, nes kada baigiau mokyklą, tai mano balai pagal tuometinę sistemą buvo aukščiausi atestate. Ir pasirinkimo galimybių buvo be galo daug. Tačiau matyt, tie profesiniai polinkiai ir lėmė tai, kad aš rinkausi mokytojo kelią. O dabar atsakant į klausimą, kodėl fizikos, tai atsakymas yra labai vienareikšmis ir aiškus. Tai yra neformalusis fizikos ir matematikos mokymas. Besimokydama mokyklą sužinojau apie tokią neformalaus ugdymo fizikos mokyklą Fotonas, kuri ir dabar veikia Šiauliuose. Taip pat sužinojau apie jaunųjų matematikų mokyklą ir į jas įstojau. Ir mokantis tose mokyklose, na, teko pasimokyti, įspręsti nemažai fizikos, matematikos pasunkintų uždavinių. Ir aš esu labai dėkinga mažo miestelio, Lietuvos mažo miestelio tuometiniam mokytojam, tai yra fizikos ir matematikos mokytojai, kurie sugebėjo sukurti mokinių grupeles, mūsų fotoniečių buvo gal ten 10 netgi mokinių, panaši grupelė buvo ir matematikos. Ir manau, kad vat būtent tas neformalusis ugdymas fizikos ir matematikos, tas mokymasis to neformaliojo ugdymo mokyklose, didžia dalimi lėmė tai, kad aš rinkausi fizikos mokytojo kelią. Ir manau, kad vat šiuolaikinėmis sąlygomis mokytojai turėtų daugiau išnaudoti neformalaus ugdymo galimybės, skatinant mokinius rinktis, na, sakykime, ar ten fizikos profesinį kelią, ar tiksliųjų mokslų kelią. O tos galimybės dabar neformalaus ugdymo yra daug didesnės. Tai, sakykime, vien Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centras siūlo be galo daug priemonių ir formų neformaliojo ugdymo, robotikos akademija. Taigi, tikrai to neformaliojo ugdymo šiuo metu galimybės yra didžiulės ir mokytojai turėtų kūrybiškai jas išnaudoti, pritraukdami mokinius, na, motivuodami mokinius mokytis tiksliuosius mokslus, o galbūt net rinktis tokį profesinį kelią. Palmyra, sakykite, kaip sudominti dabar jaunus žmonės domėtis fizika ir galbūt ateityje tapti fizikos mokytojais. Na, iš tiesų, šiais laikais tai iššūkis tikriausiai didelis yra šioje vietoje. Na, dabar galbūt aš, na, atsakyti į tą klausimą vėl norėčiau truputėlį, matydama du aspektus tame klausime. Viena tai yra šiuolaikinė karta, šiuolaikinės kartos vaikai, ir antras klausimas tai yra antras aspektas, kaip sudominti. Būtent mokytis fizikos. Tai dabar pirmiausia, šiuolaikinės kartos vaikai, tai, na, jau alfa kartos, prieš tai buvo Z karta, tos kartos keičiasi, bet pedagoginiai dalykai, kai kurie pedagoginiai momentai, jie yra universalūs ir jie išlieka ir jie, manau, yra efektyvūs mokant įvairių kartų vaikus. Tai aš turiu tokią savo auksinę fizikos mokymosi taisyklę. Ir mano tos auksinės fizikos mokymosi taisyklės esmė yra tokia. Pirmiausia, gamtos reiškinys, jo supratimas, išsiaiškinimas, ir tik tada matematinis aprašymas. Ir tik tada matematinė formulė. Žodžiu, fizika yra toks mokomasis dalykas, kaip aš sakau, jis yra tarsi dviejų sluoksnių pyragas. Vienas sluoksnis tai yra gamta, gamtos reiškiniai, o kitas sluoksnis mes guldom matematinę kalbą. Ir kaip tas viršutinis sluoksnis, jeigu viršutinis sluoksnis tą matematinę kalbą užgožė esmę fizikos tyrimo objekto, tai yra gamta, gamtos reiškinė, tada sėkmės mes fizikoje negalim tikėtis. Tai tokia paprasta taisyklė, norint sudominti mokinius, pirmiausia, reikia stengtis pradėti mokymą nuo mokinio patirties, nuo aplinkos stebėjimo, nuo reiškinių, nuo jų išsiaiškinimo giluminio ir tik tada juos formalizuoti matematinę kalbą.
Tai man tokia patirtis. Tai žiūrėkite, va tai, ką jūs pasakėte, du dalykai, ar ne, dvi specializacijos, gamtos mokslai ir matematika, kurie aprašo, ir yra STEAM esmė, kaip aš suprantu, ar ne, būtent. Du dalykai, du iš penkių. Iš penkių rankos pirštų kabutėse, du yra matematika ir fizika. Ir matematika ir fizika iš tikrųjų yra labai giminingi dalykai, dėl to, kad matematinė kalba yra fizikos mokslo kalba. Ir tarkime, kažkada mes prieš keletą metų atlikome, na tiesiog pati pabandžiau atlikti tokį tyrimą, gal ne tyrimą, bet tiesiog pasikalbėti su pirmo kurso fizikos specialybę pasirinkusiais studentais. Ir kada aš jų paklausiau, ką tyrinėja fizika, ką tyrinėja chemija, kokį jūs vaizdinį tų dalykų turite susiformavę iš mokyklos, tai jie sako, fizika tai formulės, chemija tai lygtis. Tai iš tikrųjų, nu, tai esminis dalykas lieka užribyje. Fizika ne formulės. Fizika yra gamtos reiškinių mokslas, o chemija medžiagų kitimų mokslas. Tai dabar, kada STEAM šitą idėjos pagrindu, tie penki mokslai pradeda draugauti tarpusavyje, gamtos mokslai visi trys, matematika, technologijos. Aš manau, kad tos jungtis duoda tokį mokslo turinio jungtis, jos duoda holistinį tą pasaulio vaizdą, nesuskaidytą tą pyragą. Ir tarkime, toj gamtoje padeda mokiniams suvokti tų reiškinių vientisumą, priklausomybę ir tuo pačiu sistemą. Kągi, bėkime prie Aistės. Aistė, girdite mus, kalbėkim, jūs esat ketvirto kurso studentė, būtent pasirinkote pedagogiko STEAM bakalauro studijas. Sakykite, kodėl toks pasirinkimas? Tai galbūt prieš stodama į šią studijų programą, vat kas būtent yra STEAM, vat kaip ir prieš tai minėjau, ta tokia tikroji ta reikšmė STEAM man dar nebuvo žinoma. Ir prieš stodama aš tik tai žinojau, kad man patinka gamtos mokslai ir tikslieji mokslai, kur STEAM yra apima didžiąją daugumą būtent gamtos ir tiksliuosius mokslus. Tai stodama vis tiek, nagrinėjau studijų programą ir vat mačiau, kad yra tas STEAM dalykai, mano norime studijuoti dalykai, tai kadangi studijuoju matematikos ir chemijos būtent giliaus rytis, tačiau mačiau, kad yra ir biologijos, fizikos, informatikos, tai čia tiek ir susidariau vaizdą, kad būtent tas STEAM yra apie tai, tačiau vat ta tikroji reikšmė, kaip ir man buvo nežinoma, tai tas pasirinkimas vat, nebuvo grinai vat, su STEAM, bet labiausiai domino tie du dalykai, todėl ir įstojau būtent šią studijų programą, tačiau be studijuodama išsiaiškinau, kas yra tas STEAM ir tikrai nesigaliu, kad studijuoju būtent STEAM pedagogiką, kadangi ir praktikos metu turėjau galimybę savo praktikoje pritaikyti STEAM. Surengiau su savo kolegėmis bendrakursėmis STEAM projektą. Žinoma, tai buvo pirmasis STEAM projektas ir galbūt jis tai nebuvo toks labai jau geras, kadangi vis tiek mokomės, tai pirmas projektas, tačiau tai buvo pradžia ir manau toliau sėkmingai tęsime savo STEAM veiklas, tai kuo toliau, tuo labiau STEAM patinka ir nesigailiu dėl šių studijų, nors įstodama dar tikrai nežinau tiksliai, kur aš čia įstoju. Ir Aistė, kaip ponia Palmyra ir sakė, tikriausiai čia ne tik tai formulės ar ne, ne tik tai skaičiai, čia yra kur kas plačiau, giliau ir apie esmę. Čia yra gyvenimas. Čia yra gyvenimas. Aš mokiniams sakau, kad gyvenime yra fizika, o fizikoje yra gyvenimas. Jeigu tikrai tu tą fiziką mokaisi ir ją supranti. O jeigu mokaisi formulės, tada nebelieka gyvenimo, nebelieka motivacijos ir nebelieka profesinės motivacijos studijuoti tiksliuosius mokslus. Aistė, ką jūs pasakytumėt? Tai vat galvoju, dėl to vat STEAM, tai gaunasi, kad net nežinau dabar kaip tiksliau įvardinti, kad kai mes savo projektinę veiklą įrengiam, mes
pas mus toj projektinėj veikloj nebuvo jokių lygčių, jokių formulių. Buvo gyvenimas, kaip ponia Palmyra ir sako. Tai. Stengiamės koncentruotis į tai, kas mokinius apsupa dabar, kas jie būtų aktualu. Kadangi vat, ir galiu pavyzdį trumpai pasakyti, kad mes su 11-okais atlikome tą projektą ir 11-12 klasė labai aktualu yra teisų laikymasis, automobilio pirkimas ir panašiai. Tikrai. Tad mes ir tą veiklą ir siejame būtent su automobiliu, sužinoma ir taršos objektų. Aspektą paminėjome, tačiau vis tiek buvo labai koncentruojamas į tai, kas mokiniam dabar įdomu, tai su automobilio pirkimą, koks galbūt ekologiškesnis automobilis ir panašiai. Aiste, labai trumpai paskutinis klausimas, nes mūsų laikas baigėsi. Jūsų manimu, kodėl mažai moksleivių ir jaunuolių renkasi šią studijų programą, kaip jūs galvojat? Kodėl jūsų karto žmonės Dėl pedagogikos, dėl nenorėjimo dirbti mokykloje ir manau, ta priežastis galėtų būti dėl to, kad mokiniai kiekvieną dieną mato to mokytojo darbą. Žinoma, jie nemato to viso tiesioginio darbo, tačiau mato tą kontaktinį darbą su mokiniais ir galbūt juos tai atbaido, kadangi pamato, kad tai nėra labai paprastas darbas, mato tą darbą kiekvieną dieną. Tai, manau, tai būtų pagrindinė priežastis, kodėl nepasirenka. O jeigu kodėl nepasirenka būtent gabus mokiniai, tai, manau, vien dėl to, kad jie turi daug galimybių pasirinkti kitas studijų programas ir mato didesnės perspektyvas renkantis, pavyzdžiui, taikomą matematiką, mediciną, taikomąją fiziką, o ne būtent pedagogikos studijas. Ir Aiste, kaip jūs save įsivaizduojat mokykloje? Vis tiek tikriausiai turite minčių apie tai. Kaip tai mokykloje? Manau, du aspektai, manau, būtų. Tai vienas iš jų būtų stimo arba bent jau ieškojimas sąsajų tarp dalykų. Tai kadangi pati koncentruosiu, mano studijų kryptis yra matematika, chemija, tai manau, šitos bus sritis ypatingai kartu siejamos ir žinoma, stengsiuos taikyti ir stimo, o kitas aspektas būtų prijungti ir į tą stimą naujasias technologijas. Ne te pačių technologijų taikymą, o būtent naujovių taikymą. Palmyra, paskutinis klausimas jums labai trumpai. Stim mokytojo ateitis Lietuvoje, kaip matot? Na, aš manau, kad tai yra viena iš perspektyvų. Galbūt jų atsiras ir daugiau. Tik tai dar norėčiau pasakyti vieną dalyką, kad STEAM veikloje iš tikrųjų turi atsirasti informatika, programavimas. Ir jeigu mes jau pradinėje mokykloje dabar atnaujinant bendrasias programas kalbam apie pradinukų informatinį mąstymą, tai yra programavimo pradmenis, tai kaip aš neįsivaizduoju dėstyti galima fiziką pro gimnazijoje ir gimnazijoje po kelerių metų, kai tie pradinukai ateis, nemokant juos programuoti fizikos uždavinių sprendimo, nemokant programuoti objektinio, taikyti objektinio programavimo elementų, nagrinėjant gamtos reiškinius, juos modeliuojant. Tai manau, kad galbūt tame stime ta informatika slėtasi kažkur po technologijom, bet ten neakcentuota, kad tai yra IT technologijos. Bet aš manau, kad prie tų penkių pirštų turėtų atsirasti dar ir šeštasis, tai yra informatikos mokymas ir bendradarbiavimas su tuo visų penkių dalykų stimų bloku. Tikėkime, taip ir bus. O žinių radio klausytojams noriu priminti, kad šiandien laidoje kalbinome Vytauto didžiojo universiteto švietimo akademijos dėstytoją Palmyrą Pečiuliauskienę. Ačiū Jums už pokalbį. Ir Vytauto didžiojo švietimo akademijos mokomojo dalyko pedagogikos matematikos ir chemijos pedagogikos ketvirto kurso studentę Aistę Radatavičiūtę. O laidą vedžiau aš, Lina Lunieckienė. Ir toliau likite su žinių radio. Gražių Jums dienų. Laida ekspertai patarė pristato Vytauto didžiojo universiteto švietimo akademija. Daugiau informacijos vdu.lt. Ekspertai patarė.